Žinau, jūs atėjote labai pasiilgę pasakos. Juk jūs norite pasakos, juk jūs laukite pasakos. Ir kokią čia pasaką šiandien pasiekti? Gal tą, kur sapnavot praėjusią naktį? Ar tą, kuri vakar iš pačio ryto snieguolių kuko ant jauno nukrito? Ledo rūmuose nuo seno senis šaltis savo gyveno. Ir turėjo jis anūką, karštą kraujį ledinuką. Geras buvo tas anūkas, karštą kraujis ledinukas. Nesurūgęs, nesustiręs, bet kur eina, ta žemė mylėsi. Susirask į savo merginą, pažiūrėk, tenai už kauno visos mergos kazį gaudo. Vado gana, sena kaip pasaulis daina, pakvieskit jaunėkį. Thank you.
Ir bėgte, ir čiūšte atskubėjau aš jau čia. Sugalvojau aš tą planą, kaip surastau mergą gerą. Padarysim rinkimus, kuri tinkamiausia bus. Koks likimas be mergos, kaip gyventi. It's an institute you can't disparage. Ask the local gentry, and they will say it's elementary. Try. Snieguolė numeris vienas. Jos numeris vienas. Vienas jos numeris yra. Apie šią snieguolę daugiau Wikipedijoje nesuradome. Snieguolė numeris du. Naša klasa portale, kitaip NK, sužinojome, jog pradėjo, bet dar nebaigė magistras traktoristės studijų. Mėgsta važinėti traktoriumi, bet dar nemoka užsikurt. Jos mėgstamiausia spalva – ružava. Snieguolė numeris 3. Iš netikslių šaltinių sužinojome, jog yra apšemetniko. Jaunesniems draugams pardavinėja savo sąsiuvinius. Kas norite įsigyti, skambinkite numeriu 788-80. Paskambink dabar. Snieguolė numeris 4. Bažnyčios davatkinė sužinojame, kad iš žalio čikvačento nusipirko butelį pieno. Įdomumai, butelis buvo surūgęs, o pieno nebuvo. Snieguolė numeris 5. Ji eidama gatve, kas 7 žingsnius pašokdavo į viršų. Kai paklausėme jos kodėl, atsakė, geriu gėrimą 7 up. Snieguolė numeris 6. Policijos archyve sužinojame, jog pavogė iš liudovkės bankų. Pieno bankų. Šokam